Antanas Kavaliauskas ir Mindaugas Lukauskis. Prienų komandoje keitimų kol kas nėra. Labuckas atmeta kamuolį Ivanauskui. Valika dabar lieka prie Ivanausko, jo perdavimas Labuckui ir nes Labuckas iš krašto neįmeto, Gecevičius bando greitinti ataką. Nespėjo grįžti į gynybą dar Arnas Labuckas. Visiškai laisvas buvo Billy Baronas, tačiau Martynas Gecevičius jo nepamato. Ir dabar Baronas bandys žaisti 2 prieš 2 su Valika. Veržiasi pro kairę pusę labai. Sėkmingai tai daro Baronas, pirmieji jo 2 taškai. Na, šiandien panašu, kad Lietuvos rytui padėti negalės Trevisas Leslie. Nėra jo ant atsarginių žaidėjų suolelio. Taigi turbūt dėliai to dažniau pateks pažaisti Orelikui lengvuoju kraštu. Na ir aišku, daugiau žaidimo minučių gaus Edvinas Šeškus. Būtent dabar jis pasirodo aikštelėje vietoje Martyno Gecevičiaus. Na ir tokių šansų Edvinui Šeškui tikrai trūksta Vilniuje. Ir pats Virginijus Šeškus, vyriausiasis treneris Lietuvos ryto, sakė, kad na, pasikalba nuolat su Edvinu ir nori suteikti jam daugiau galimybių išleisti aikštelę, tiesiog ne visada tai gali sau leisti padaryti. Na ir galbūt mačas su Prienais, su, pripažinkime, gerokai silpnesniu varžovu, nei kad vilniečiai sulaukė Europos taurėje, galima suteikti žaidimo minučių ir krepšininkui, kuris šiaip jau ne visada patenka į Virginijaus Šeškaus rotaciją. Dabar Baronas, jo perdavimas Valeikai. Gražina aukšta ūgis kamuolį žaidėjų ir Barono metimą blokuoja Paulius Ivanauskas. Labuckas. Varanauskui jau kuris laikas. Nepavyksta svečiams pelnyti taškų. Dar pernai Prienai buvo ta komanda, kuri mesdavo iššūkį. Ir ne tik mesdavo iššūkį, bet ir nugalėdavo Lietuvos rytą, nugalėdavo Žalgirį. Viskas pasikeitė, aišku, išvykus Virginijui Šeškui, išvykus kertiniam žaidėjams, o ir biudžetas dabar klubo nebetas, nebegali surinkti nedidelio miestelio komandą tokios pajėgios sudėties kaip anksčiau. Na ir viso to rezultatas 8-oji, užimama vieta LKL čempionate, bet nemanau, kad tai yra labai blogai. Prienams 6 pergalės pasiektos, už nugaros gerai sukomplektuotas Panevėžio Lietkabelis. Na, kad lenkia Nevėžį ir Mažeikius, Prienai turbūt nėra kažkas tokio netikėto. Oreliko prasiveržimas. Kaip prostovinti praeina pros Ragauskį Gediminas Orelikas. Jo 7-asis taškas, jis šiuo metu yra rezultatyviausias rungtynių dalyvis. Dominikas Milka pasirodė aikštelėje. Būtent jis dabar leidžiasi žemyn. Bet nesulaukė Ivanausko perdavimo, Arnas Labuckas pataiko iš toli. Imasi iniciatyvos komandos kapitonas ir daro tai labai sėkmingai. Mauseris. Valeika. Na, Prienuose mėgdavo mėtyti iš toli, Vilniuje to daryti jam netenka, bet tai suprantama, kai yra tokių metikų kaip Orelikas, kaip Gecevičius, tai Valeikai nėra tikslo tritaškius svaidyti. Pražanga Milkai prieš iš toli metusį Oreliką, taigi spalio mėnesio naudingiausias LKL žaidėjas mes 3 baudų metimus, lapkričio mėnesio naudingiausio krepšinko rinkimus laimėjo Utenos Juventus atakų organizatorius Rašaunas Brodusas, kuris šiandien po 4-15 kils į kovą su Kauno Žalgiriu. Prameta baudo Orelikas, bet dar 2 mėginimus turės. Antruoju tašką pelnyti pavyksta, vėl 2 ženklė Lietuvos ryto persvara, 2-gubą persvara, 20-10. Dvi iš 3 įmeta Orelikas. Šiek tiek paspaudžia Lietuvos rytas varžovus, tačiau didesnių sunkumų Prienams toks spaudimas nesukelia. Varanauskas persvaro kamuolį į kitą aikštelės pusę. Sragauskis. Labuckui užtvarą statė Milka, bet Mauseris sugebėjo iš tos užtvaros išlysti. Dabar Dominikas Milka gerą perdavimą atlieka po krepšiu, bet ten ganėtinai sudėtinga situacija. Arnas Labuckas tokį nepatogų metimą išmeta.
Ir taškų nėra. Baronas. Valeikai, Valeika gražino kamuolį amerikiečiui. Baronas labai nori mesti tritaškį ir štai dabar tai daro. Pro šalį. Meta Billy Baronas, Mindaugas Lukauskis netrukus sugrįš į aikštelę, o Prienų komandoje pirmą kartą šiandien pasirodys Domantas Šeškus. Edvinas Šeškus dabar perdoda kamuolio relikui, šis tikrai gali prieš Ivanauską žaisti nugarai krepšį, tankina gynybą Prienai baudos aikštelėje, Mauseris laisvas krašte. Ir jo, tritaškis 24-10. Jau pirmajame kelinyje savo pajėgumą įrodinėja sostinės ekipa. Sragauskis. Ivanauskas. Milkos perdavimas Varanauskui. Šis prieš Valeiką. Valeika prasižengė. Tai yra penktoji komandinė vilniečių pražanga. Taigi Varanauskas mes baudas. O Lukauskis keičia Oreliką. Andas Juškevičius jau sėdė nuo atsarginių žaidėjų suolelio, atrodo, kad galbūt netgi ir yra pasirengę žaisti. Galbūt šiandien minučių daugiau gaus ir Kirilas Natešką prieš Volgogrado ekipo. Virginijus Šeškus nedryso jo leisti į aikštelę. Natešką tiesa ir neseniai gydėsi traumą, turėjo problemų su keliu, tačiau atrodo, kad jau yra įsigydęs. Ir pasirengęs žaidimui, vidurio polėjas iš Ukrainos. Baronas prašo užtvaros, tačiau jie nepasinaudoja, apgauna varžovus ir pelno du taškus. Čia netgi ir Prienų žaidėjai galvojo, kad Valeikas statys užtvarą, o Billy Baronas prasiveržė ne pro kairio, pro dešinę pusę, pelno du taškus iš pokrepšio ir 26-11 sužaidus pirmąjį kelnį Lietuvos rytas pirmauja. In 2011, in 2012, in 2013, and in 2014, for the fourth year in a row, we have been voted the best airline in Europe. Thank you, Turkish Airlines. Beko LKL lyga veža Mercedes-Benz teisingas automobilis. Sirgalių radijas. Radio centras. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokimės. Tam tikrus krepšininkus, ypatingai tuos, kurie šiaip mažiau laiko gauna Lietuvos ryto komandoje, na ir Prienų gretose irgi yra įdomių žaidėjų. Bet Prienams dauguma krepšinio specialistų sutinka, na ir pats treneris pripažįsta, kad reikalingas yra pastiprinimas, per mažai žaidėjų yra komandoje, ypač žaidžiant dviem frontais ir Baltijos lygoje ir LKL. Maikas Mauseris pelno pirmuosius antrojo kėlinio taškus. Lukauskis, Mauseris, Baronas, Šeškus ir Valeika. Prieš dabar sužingsniavusi Arną Labucką, Dominika Milka, Ovidijų Varanauską, Vidmantas Ragauski ir Domantą Šešku. Taigi brolis prieš brolį. Netgi ir dengia vienas kitą Domantas ir Edvinas. Tai štai ši mikrodvikova irgi dar vienas įdomus dalykas šiose rungtynėse.
Dabar tiesa, Domantas Šeškus atsidūrė prie Mindaugo Lukausko, teko susikeisti dengiamaisiais. Lukauskis nesunkiai pataiko. Valeika šiandien geras užtvaras stato komandos draugams. Arnas Labuckas yra rezultatyviausias šio sezono žaidėjas Prienuose, po 14,5 taško per rungtynes. Lietuvos ryto komandoje po 15,8 renka Gediminas Orelikas. O štai dabar Kirilas Natiaška pirmą kartą šiandien aikštelėje, jis keičia Valeiką. Aišku, Virginijus Šeškus matyti ir Antano Kavaliausko per dalyk nuvarginti nenori. Yra treneris kalbėjęs, kad Lietuvos ryto tikslas žaisti greitą krepšinį. Ir norint tai daryti, turi visi krepšininkai gerai įsijungti į žaidimą, nes jeigu Kavaliauskas žais 27 minutės, Orelikas 30, tuomet tempo palaikyti nepavyks. Čia štai taip, bandė pakabinti Aliupą Varanauskas Labuckui. Neišdegė šis derinukas, o Maikas Mauzeris krauna kamuolį iš viršaus su Giedriaus Staniulio pražanga. Labai gražus epizodas. Ir dar tašką galės pridėti nuo baudų metimo linijos Maikas Mauzeris, jis jau yra pelnęs 7. Kol kas šiame sezone tik vienerės tokias geresnės rungtynės Mauzeris sužaidė, tai buvo mačas prieš Panevėžio Lietkabelį išvykoje. Tada jis pelnė 20 taškų. Ir šiandien bent jau pasirodymo pradžia tikrai galinga, 8 jau pelnyti taškai. Lietuvos rytas įgyja triuškinamą persvarą, 33-11. Varanauskas laisvas, nepavyko Lukauskiui perimti kamuolį ir Ovidijus Varanauskas pasinaudoja šią suirutę Lietuvos ryto gynyboje. Jo 3 taškai. Edvinas Šeškus įžaidinėjo kamuolį. Matiaška. Perdavimas Edvinui Šeškui. Matiaška labai vėl prašo kamuolio. Bet Mauzeris pabando mesti iš sudėtingos padėties. Šį kartą amerikiečiui taškų pelnyti nepavyko. O Varanauskas ten prasiveržė gerai, tačiau Lietuvos ryto aukštaūgis spėjo grįžti į gynybą ir sukliudyti Ovidijui Varanauskui pelnyti taškus. Taigi tie patys skaičiai 33-14. Lietuvos ryto komanda siekia šiandien 13-osios pergalės LKL čempionate ir kuriam laiku jie aplenktų Kauno Žalgirį šiandien laimėję. Kuriam laikui galima sakyti ir ilgesniam, jeigu pateiktų sensaciją Juventus ir laimėtų prieš kauniečius namuose. Na, bet nebūtų pirmas kartas šį sezoną, nes Juventus jau sykį yra nubaudę žalgiriečius, o Maikas Mauzeris labai gerai jaučiasi šį sekmadienį ir dar 3 jo taškai, dabar jau jis rezultatyviausias. 11 pelnytų taškų, Oreliko sąskaitoje 9. Prienuose 5 yra įmetęs Arnas Labuckas. Domanto Šeškaus pirmasis metimas į krepšį. Taškų nėra, Kirilas Natiaška atkovoja kamuolį. Dabar jis stato užtvarą Gecevičiui. Gecevičiaus 2 prieš 2 su Kirilu Natiaška sužingsniuoja. Sužingsniuoja ukrainietis. Šiek tiek apsimiegojęs atrodo Natiaška. Na, galbūt pietų miego buvo prigulęs prieš rungtynes. Ir čia Lietuvos ryto arenoje skelbiama minutės pertraukėlė. Lažybos gyvai orakulas.lt oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Pasaulio reitingo sportinių šokių varžybos Lithuanian Open 2014 gruodžio 6-7 dienomis Siemens arenoje. ...22 taškų skirtumas tarp Lietuvos ryto ir Prienų, kol kas didžiausias, kokį matėme šiose rungtynėse. 6 minutės 53 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Ir kol kas dominuoja vilniečiai visose statistikos kategorijose, tiek kalbant apie pataikymą, tiek ir apie rezultatyvius perdimus, bet tai suprantama ir matyti analizuoti statistiką nėra didelio reikalo, kai skirtumas toks didelis.
Kova dėl atšokusių kamuolių 13-9, rezultatyvių perdavimų Vilniečiai atliko 5, Prienai 3. Šie skaičiai galbūt ne taip daug skiriasi, tačiau sostinės ekipa pataikė 5 tritaškius iš 6 mestų ir tai turbūt yra kertinis rodiklis. Arnui Labuckui pataikyti nepavyko. Dabar zoninė Prienų gynyba. Ir ganėtinai statiškas Lietuvos ryto puolimas. Gecevičius Mauzeriui čia labai jau akivaizdų žingsniai, net ir NBA lygoje turbūt būtų sušilpti, kur šiaip jau leidžiama atlikti tą pirmąjį žingsnį prieš sumušant kamuolį. Paulius Ivanauskas sugrįžo į aikštelį, jis vėl žaidėjo pozicijoje. Staniulio užtvara, Ivanauskas gražiai perdoda kamuolį Giedriui Staniuliui, šis pataiko iš pokrepšio. Staniulis yra rezultatyviausias Prienų žaidėjas Baltijos lygoje. Tempo beveik 14 taškų per rungtynes renka jis. Šeškus Gecevičiui. Na, Teška nepataiko, na ir ta zoninė gynyba šiek tiek galbūt išmušė iš vėžių Vilniečius, dabar nebe toks sklandus puolimas kaip prieš tai, o Ivanauskas dar vieną rezultatyvų perdavimą pabandė atiduoti Staniuliui. Šį kartą prie aukšto ūgis nepataiko, po to pražanga fiksuojama. Pats Giedrius Staniulis stumtelė varžovą, ne Arnas Labuckas, taip, jam pražanga antroji asmeninė. O relikas keičia Lukauskį. Šeškus rodo trečiai derinį. Na, galbūt, kalbant apie Šeškų šeimos atstovus, šiandien reikia būtinai ir vardą pasakyti, kad žinotumėte, apie kurį kalbu, tai be abejo Edvinas Šeškus parodė tą trečiai derinį. O relikas atgal Edvinui Šeškui, jam Nateškos užtvaras, labai sudėtingas Edvino Šeškaus metimas, neįmeta jis kol kas be taškų, abu metimai skrėjo pro šalį. Varanauskas iš ganėtinai neblogos padėties, tačiau taškų nėra. Į pusėje antrasis kėlinys, Orelikas laisvas krašte, čia belieka tik pataikyti ir Gediminas Orelikas tokių progų nešvaisto, jeigu ir švaisto, tai labai jau retai. Antrasis jo tritaškis šiandien. Labuckas prieš Mauzerį, iki galo nežaidžia, perdimas Staniuliu ir Giedrius Staniuliu, štai taip įsivažiuoja. Paskutiniai 4 Prienų taškai priklauso būtent jam. Taip pat jis yra pridėjęs ir 5 atkovotus kamuolius. Šeškus dabar jau visiškai laisvas, Edvinas Šeškus neįmeta. Ivanauskas atkovojo kamuolį ir dar prasižengė prieš jį Maikas Mauzeris, tik pirmoji komandinė Lietuvos ryto pražanga, o Adui Juškevičiui atrodo viskas gerai, jis gali žaisti ir dabar keičia Maiką Mauzerį. Keitimas vėl paslenkantis Oreliką į sunkio krašto polėjo poziciją. Ir įžaidinėti kamuolį Edvinui Šeškui turbūt nebereikės, dabar jau Adas Juškevičius užsiims šią veiklą. Domantas Šeškus. Labuckas. Ivanauskui 8 sekundės prie nuotakai. Ivanauskas nesunkiai prasiveržia pro Gecevičių, geras perdimas, bet Staniulis per Nateškos rankas paleidžia tokį balioną ir kamuolys į krepšinį įkrenta. Edvinas Šeškus Juškevičiui palei tritaškio liniją suko kamuolį Vilniečiai. Dabar Gecevičius imasi ryštingesnių veiksmų, tačiau praranda kamuolį ir po to tenka stabdyti greitą Prienų ataką pražangą. Atrodo, kad Adas Juškevičius prašo keitimo. Užsidirba jis pirmąją pražangą ir prašo keitimo. Na, galbūt pats pajuto, kad tiesiog negali žaisti visų pajėgumų. Jeigu negali žaisti visų pajėgumų, galbūt ir nėra reikalo visai rungtyniauti. Ypač kai komanda pirmauja 21 taškų. Labucko geras prasiveržimas, du jo taškai. Vėl Billy Baronas persivaro kamuolį, pirmą derinį rodo jis, Prienai toliau ginasi aikštę. Prieš tokią snaiperių komandą kaip Lietuvos rytas, aikštės gynyba aišku yra rizikingas dalykas. O Labuckui pražanga,
prieš Kavaliauską. Ir jau penktoji komandinė, taigi Lietuvos ryto centro polėjas mes baudas, o Labuckui tai jau trečioji pražanga. Jį keičia Sragauskis. Kol kas tik Kajus Okmanas nebuvo pasirodęs aikštelėje Prienų komandoje. Na, Paulius Vaitekūnas nėra pasirengęs šioms rungtynėms ir jis nežais. Lietuvos ryto kretose be Treviso Leslie taip pat nerungtyniaus ir Paulius Dambrauskas. O Kavaliauskas dabar turi šansą statyti 20 taškų pranašumą ir tuo šansu pasinaudoja 40-20, vėlgi dviguba Lietuvos ryto persvara, taip proporcingai auganti, buvo 20-10 pirmajame kelinyje, štai antrajame jau 40-20. Ivanauskas. Gerai, valdo kamuolį Ivanauskas ir aikštę mato neblogai. Tiesa, Staniuliui iš pokrepšio ne visada pavyksta taškus pelnyti. Ivanauskas buvo Prienuose ir ankstesniuose sezonuose, tiesa, tada ne visada gaudavo tiek daug žaidybinio laiko, kadangi nebuvo pagrindinis žaidėjas, dar kai žaisdavo Žygimantas Janavičius, prieš tai ir tas pats Adas Juškevičius. Paulius Ivanauskas būdavo jų dubleris, dabar jis yra vienas kertinių žaidėjų Prienuose, o Domantas Šeškus tampa pirmuoju Šeškų šeimos atstovu, pelnančių taškus šiandien. Na, Virginijus Šeškus turbūt taškų šiandien ir nepelnys, nebent per apšilimą ar po rungtynių šiaip mesteltų į krepšį ir pataikytų. Bet protokolė to aišku nebuvo, o Kavaliauskas bando iš toli ir pataiko. Antanas Kavaliauskas, 3 taškai. Pirmasis jo 3 taškis šiame sezone. Šiaip minkšto metimo turi Kavaliauskas, iš vidutinio nuotolio jis meto tikrai neblogai ir nėra kažkoks čia stebuklas, kad jis įmetė 3 taškį. Robertas Javtokas, sakykime, įmesdavo 3 taškių ir Eurolygoje. Tai čia LKL rungtynėse laisvas Antanas Kavaliauskas, profesionalus krepšininkas, gali pataikyti. Štai taip šipsodamas žiūri į atsarginių žaidėjų suolelį jis, tarsi sakydamas, o kodėlgi ne, galiu tai sau leisti. Edvinas Šeškus, jo perdimas atgal Orelikui, Orelikas praranda kamulį. Priekyje Varanauskas, pražanga siunčianti Ovidijų Varanauską mesti 2 baudų. Virginijus Šeškus nuo suolo kelia Maiką Mauzerį. Pražanga užfiksuota Billy Baronui. Edvinas Šeškus sėdasi ant solelio. Varanauskas pataiko baudą. Antroji skrie pro šalį. Gecevičius. Ieško kam atiduoti kamuolį, štai dabar Maikas Mauzeris pakyla į viršų po Kavaliausko užtvaros, o Gecevičius meta 3 taškį. Nepataikyti nėra tokia didelė problema, kai Antanas Kavaliauskas yra po krepšiu, jis puolime kamuolį tikrai gali dažnai atkovoti prieš žemesnius varžovus. Billy Baronui iš toli nekrenta šiandien. Pelnė jis 4 taškus, visus juos metimais iš pokrepšio, o štai Ovidijus Varanauskas pro Lietuvos ryto legionierių jau ne pirmą kartą. Tai prasiveržia ir išprovokuoja dabar antrąją Barono pražangą. Minutė ir 10 sekundžių lieka iki didžiosios pertraukos. Ketvirtoji, tai yra komandinė Lietuvos ryto pražanga. Ir šį kartą Varanauskas taisyklių pažeidimą paverčia 2 taškais. Ir toliau aikštės gynyba. Pamatė matyt Tadas Stankevičius, kad zoninė gynyba leido šiek tiek pristabdyti Lietuvos ryto puolimą, šiek tiek apsunkinti jiems užduoti rinkti taškus. Na, galbūt tik ne šioje atakoje, o Relikas pataiko su pražanga. Antrąjį kėlinį Prienai pralaimi 19-14, bet didelis
Lietuvos ryto pranašumas yra po pirmojo, kurį laimėjo sostinės komanda 26-11. Paskutinioji antrojo ketvirčio minutė. Ivanauskas. Sragauskis. Sragauskis pavojingas toli nuo krepšio, tačiau po krepšiu jis žaidžia labai jau retai. Dabar laisvas Ivanauskas metė. Jam nepavyksta pataikyti. Ivanauskas kol kas šiandien taškų nėra pelnis. Duot kovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai. Tokia žaidėjo statistika. Ir dabar jis greitajame puolime per Oreliką neįmeta. Dar kartą Ivanauskas. Faktiškai iki galo gali laikyti kamuolį vilniečiai. Martynas Gecevičius tai puikiai supranta. Varanauskas arti prie Lietuvos ryto kapitono. Prasižengti, aišku, negali, nes tai būtų penktoji komandinė. Gecevičius kertai baudos aikštelė. Nuo jo kojos kamuolys aikštelę palieka. Ir dar 3 sekundės prienams. Domantas Šeškus. Sudėtingas jo metimas. Kamuolys lanko neliečia. Taigi 46-25. Sužaidus du kėlinius. Lietuvos rytas užtikrintai pirmauja prieš prienus. Už vienos minutės prasidės trečiasis Prienų ir Lietuvos ryto rungtynių kėlinys. Po pirmųjų dviejų 46-25 Vilniaus Lietuvos ryto komanda be didesnio vargo laimi prieš svečius. Na, tiesiog dominavo vilniečiai mesdami tritaškius. Gediminas Orelikas, Maikas Mauzeris baudė savo varžovus iš viso 7 tolimas bombas įskraidino. Vieną iš jų netgi ir Antanas Kavaliauskas Prienams pavyko 3 kartus iš 10 pataikyti, bet labai didelių problemų jie turi po krepšių. Vos 5-2 taškiai iš 20, tai yra 25% pataikymas ir su tokiu tikėtis rimtai pasipriešinti Lietuvos rytų, aišku, yra sudėtinga. 48-25, Orelikas 2 taškais pradeda antrąją mačo dalį. 17-asis, tai yra Gedimino Oreliko taškas, kartu su juo aikštelėje Gecevičius, Kavaliauskas, Lukauskis ir Vili Beronas, taigi atrodo, kad Ado Juškevičiaus tikrai jau šiandien žaidinčio nebematysime. Prienų komandoje Paulius Ivanauskas, Arnas Labuckas, Ovidijus Varanauskas, Giedrius Staniulis ir Vidmantas Ragauskis. Dabar Kavaliauskas prieš Staniulį žaidžia vienas prieš vieną, atmeta kamuolį Gecevičiui į kraštą ir Martino Gecevičiaus trečiasis tritaškis šiame mače. Bei toliau didėjantį Lietuvos ryto persvarą 31 taškų pirmoje. Tarpusavio akistata Prienus jiems laimėti pavyko, na ir šiandien labai realu, kad jie tai gali padaryti dar didesnių skirtumų. Pražanga prieš Labucką. Atrodo, kad Kavaliauskui. Pirmoji pražanga Kavaliauskui, Labuckas mes baudas. Arnas Labuckas su 7 taškais yra rezultatyviausias Prienų žaidėjas ir apskritai mažai krepšininkų besiimančių iniciatyvas, na jis ir Varanauskas, galbūt tie du žaidėjai, kurie kiek aštriau sužaidžia puolime. Keliose atakuose pavyko Ivanausko derinys 2 prieš 2 su Staniuliu, tačiau aporto nematėme per nelyg sklandžių Prienų atakų. O apie gynybą turbūt nesunku suprasti, kad didelės problemos iškyla asmeniškai ginantis, dėl to beveik visą mačą aikštės gynyboje nuo pat antrojo kėlinio. Taiko Tado Stankevičiaus auklėtiniai, na ta aikštės gynyba šiek tiek geriau veikia. Štai antrajame kėlinėje 20 taškų praleido jį savo krepšį, per pirmąjį Lietuvos rytas pelnė 26. O trečiai pradeda labai rezultatyviai, per pusantros minutės pelno 7 taškus. Netgi jau 9 taškus dabar, 53-27 toks rezultatas. Varanauskas. Ivanauskui ir šis mino šoninė linija. Lietuvos rytas dar kartą apsigina. Šiandien, kaip jau minėjau anksčiau, nežaidžia Trevisas Leslie, nežaidžia Paulius Dombrauskas. Prienų gretose kitas Paulius, Vaitekūnas negali rungtyniauti. Taigi Prienai iš viso šiandien remiasi 8 žaidėjais ir vienas iš jų, ką jis Okmanas dar aikštelėje nebuvo pasirodęs. Taigi 7 krepšinkų rotacija prieš Lietuvos rytą. Sunku tikrai palaikyti gerą žaidimo sportą ir pasipriešinti pajėgesniam varžovui, nors ir nepilnos sudėtie žaidžiančiam.
Varanausko tritaškis. Šioks toks saulės spindulėlis prienų padangė. 55-30. Beronas atmeta kamulio Reliko. Relikas iš tolimesnės ryštas, suranda po krepšių Kavaliauską ir Antanas Kavaliauskas kairė ranka, pelno du taškus. Ten Kavaliauskas, o Relikas, Mauseris ir Gecevičius. Daugiausiai problemų varžovams pridarantys žaidėjai. Varanauskas gerai, jis valdo kamulį. Jo tiesa trūksta stabilumo šiam žaidėjui. Vieną kartą jis gali tiesiog puikiai sužaisti, pataikyti štai tokius metimus kaip šis. Surinkti daug traškų, daug rezultatyvių perdavimo. Kita vakarą, žiūrėk, Varanauskas daugiau klaidų padarys, nei kad pelnys traškų ar atliks tų rezultatyvių perdavimų. Tačiau potencialo šis žaidėjas tikrai turi. Dabar jis būtent ginasi prieš Gecevičių ir ginasi ne pagal taisyklės. Varanausko pražanga, antroji asmeninė. Staniulis bandė perimti kamuolį, tačiau sukūrė koridorių Antanui Kavaliauskui. Tiesiog raudonas kilimas nutiestas jam iki lanko ir Kavaliauskas tuo kilimu nužingsniuoja. Pataiko iš pokrepšio, dar negana to Labuckas kišteli ranką ir baudžiamas ketvirtąją asmeninę pražangą. Ir prienų lyderį keičia Domantas Šeškus. Nuleidęs galvą, Labuckas keliauja ant suolelio. Kavaliauskas toliau gerinasi savo rodiklius. Tiesa, bauda jam sutrukdo įmesti Giedrius Staniulis. Tikrai būtų įkritęs kamuolys į krepšį, tačiau Staniulis numušė jį šokinėjantį ant lanko. Domantas Šeškus sulaukė Staniulio užtvaros ir puikus Domantas Šeškaus perdavimas, pasibaigiantis Staniulio dviem taškais. Čia turbūt ir Virginijui Šeškui, Lietuvos ryto treneriui, turėjo širdelę suspurdėti, matant, kaip puikiai jo sūnus kirsto kamuolius. Nepaisant to, kad ir žaidžia priešininkų komandoje. Nors turbūt Virginijui Šeškui labai sunku į prienų klubą žvelgti kaip į priešininką. Na, aišku, jis nori, kad jo auklėtiniai laimėtų ir sužaistų kuo geriau, tačiau nei kiek nebejoju, kad šiam strategui sentimentus kelia prienų komandą. Ir štai, sakykime, tose pačiose Baltijos lygos rungtynėse ketvirtadienį Virginijus Šeškus buvo atvykęs į prienus ir stebėjo miesto komandos ir savo sūnaus pasirodymą. Sėkmingą pasirodymą, pasibaigusi pergalę, ir Domantas Šeškus tame mače netgi buvo rezultatyviausias žaidėjas, pelnė 21 tašką. Varanauskas po krepšių Staniuliui ir toliau maitinamas kamuoliais šis aukštaūgis, ir toliau tie pikinrolai visai neblogai suveikia karts nuo karto. Staniulio tai buvo 10 taškas. Lukauskis Orelikui, Orelikas po krepšiu, kairia ranka ir įdena šiaip netaip kamuolį į krepšį, jo 2 taškai 61-36. Domantas Šeškus Ivanauskui užtvara be kamuolio, tačiau prie jo suskumba Gediminas Orelikas. Dominikas Milka dabar aikštelėje. Kol kas šis aukštaugis šiandien taškų dar nepelnio, o Ivanauskas meta labai sudėtingą metimą. Kavaliausko grimtinė su dviem varžovais pasibaigia. Viskas tuo, kad nuo Giedriaus Staniulio kamuolys skrieja į užribį. Edvinas Šeškus ir Kirilas Nateška vietoje Kavaliausko ir Billy Barono. Juškevičius jau netgi nebe su žaidybinė apranga, tai jie tikrai jo nebepamatysime. Nelyg daug minučių šiandien gauna ir Artūras Valeika. Gecevičius prameta laisvas. Varanauskas su Milka 2 prieš 2 netaip gerai pavyksta kaip su Staniuliu. O po to Kirilas Nateška apsigina nuo varžovo ant polio Kediminas Orelikas. Perdavimas žmogui, kuris ten turėjo būti, gal kažkoks įsivaizduojamas Gedimino draugas. Na,
turbūt visi žinote NBA rubriką Šektina Fultai, o Relikas joje puikuotus, jei tik žaistų NBA, dėja LKL kažkokio analogo nėra. Bet šitą epizodą iškirpti ir įdėti į YouTube tikrai būtina. O Ranauskas to tarpu pelno du taškus. Jei tai būtų rimtos rungtynės, tai vargu, ar labai daug šypsenų sukeltų tokias klaidos. Tačiau, kai Lietuvos rytas pirmauja užtikrintai, tai galima ir pasijuokti ir pačiam Orelikui, ir komandos draugams. O štai jau kitoje atakoje viskas baigėsi Martino Gecevičiaus tritaškiu. Persvara vėl ūkteli iki 26 taškų. Varanauskas čia pajuto metimą. Jo, tritaškis nepatenkintas Virginijų Šeškų savo auklėtinių gynybą. Varanauskas įsisiautėjo, jau 17 taškų jis turi. Domantas Šeškų spaudžia Edvino Šeškų ir tas spaudimas duoda vaisių neatsargus. Edvino Šeškų perdimas, Giedriaus Staniulio dėjimas iš viršaus ir visai neblogai Prienai trečiajame kelinyje rungtyniauja. 3 minutės 20 sekundžių dar iki šio ketvirčio pabaigos. Orelikas. Lukauskis. Gecevičius palei galinę liniją. Pražanga Varanauskui. Ketvirtoji komandinė. Varanauskui trečioji asmeninė. Nateška, na, Kavaliauskas šiandien pabandė laimį iš toli. Galbūt pabandys ir Kirilas Nateška. Labai gerai atsimenu, kad prieš Kėdainių Nevėžį tritaškį buvo paleidęs ukrainietis, bet nepataikė. O štai dabar jis susidirba pražangą puolime, statydamas netaisyklingą užtvarą. Maikas Mauzeris keičia Mindaugą Lukauskį. Mauzerio žaidimas per pirmuosius du kėlinius paliko tikrai gerą įspūdį ir tas vienas dėjimas iš viršaus su pražanga buvo labai gražus. Varanauskas. Šeškus pakylo į viršų, perdavimo Milkai atiduoti nepavyko. Šeškaus užtvaro, štai dabar perdavimas Milkai ir vėl labai geras. Domantas Šeškus pasirodo yra visai išradingas žaidėjas ir atlieka tokius perdavimus, kuriuos ne kiekvienas ir aukštesnio lygio žaidėjas sugeba. Na, Kirilas Nateška galiausiai atsidaro savo taškų sąskaitą. Lietuvos ryto komandoje be taškų lieka Artūras Valeika ir Edvinas Šeškus. Čia vėl Domantas Šeškus, Giedriui Staniuliui, pražanga prieš pastarai. 2 minutės 12 sekundžių šiame ketvirtyje lieka ir galima jausti tokį Lietuvos ryto atsipalaidavimą. Žymiai laisviau dabar jaučiasi Prienai puldami varžovų krepšį, susiranda vis daugiau progų. Staniulio baudų metimai skrėja pro šalį. Edvinas Šeškus. Nateška. Gecevičius, jam Nateškos užtvara, atmeta kamuolį kapitonas Edvinui Šeškui. Nateška dar kartą Edvinui. Šis Orelikui ir užsižaidė su kamuoliu vilniečiai, nepaisant to, kad Oreliko metimas skrodžia tinklelį. Taškai skaityti nebus, kadangi baigėsi atakai skirtas laikas. Gecevičių keičia Billy Baronas. Prienų komandoje Vidmantas Ragauskis vėl ant parketo. Štai dabar jis atakuoja krepšį. Neįmeta, tačiau Giedrius Staniulis atkovoja kamuolį ir vėl Domantas Šeškaus geras perdimas, bet šį kartą Sragauskis gauna bloką nuo Maiko Mauzerio. Baronas veržiasi iki galo, sudėtingas jo metimas. Staniulis dar visai ir dvigubą dublį atlikti gali šiandien, 12.8 atkovoti kamuoliai. Tikrai solidi jo statistika. Lietuvos ryto komandoje kažką panašaus rodo Antanas Kavaliauskas, 12.6 atkovoti kamuoliai.
Abi komandos jau turi po 4 komandinės pražangas. Domantas Šeškus vėl Staniulio užtvara, vėl bandymo žaisti 2 prieš 2, prie Domanto Šeškus lieka Natešką. Gerokai lėtesnis, bet žymiai aukštesnis krepšininkas. Sragauskio tritaškį metimą blokuoja Maikas Mauzeris. Sragauskis yra taiklus krepšininkas, tačiau tas jo kamuolio išmetimas nėra labai jau staigus. Ir tai puikiai galėjote matyti dabar. 51 sekundė lieka, prieno atakai vos viena. Taigi reikia mesti į krepšį, Staniulis nepažiūri į laikrodį ir išvaisto galimybę. Trečiai kėlinį 2 taškais laimi Lietuvos rytas, 20-18. Šeškus. Beronas. Edvinas Šeškus dabar kurį laiką buvo visiškai laisvas, perdavimo negavo. Billy Beronas meta iš toli ir įmeta. Pirmasis jo tritaškis šiame mače, 69-43 ir beveik iki galo. Gali savo ataką reksti prienai. Teoriškai dar apie 2 sekundės gali likti Lietuvos ryto atsakui. Varanauskas stengiasi, kad tų sekundžių būtų ko mažiau. Dabar jau veržiasi po krepšiu, sudėtingas Varanausko metimas. Lietuvos rytas apsigina ir tikrai dar gali užpulti. Edvinas Šeškus, jo metimas. Taškų nėra, o relikas jau po sirenos pataiko, taigi 69 tokį seksualų skaičių per 3 kėlinius. Kalbant apie taškus pasiekė Lietuvos rytas, prienai yra pelnė tik 43. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Sirgalių radijas. Radio centras. Tu negali papasakoti, paaiškit kaip, kodėl tavo ne ta, ar ten dar kažkuri, ar ta. Arvydas Sabonis, 11, tikras, atviras, šiltas ir nuotaikingas pasakojimas apie Sabą. Kol jis pasakė tą pirmą kartą myliu, tai buvo labai ilgai. Tik kinuose, nuo gruodžio 19. Nesu aš iš tų, kur aš čia galiu papasakoti, va taip, va, myliu ir viskas, ir aišku, jei myli, tai myli. In 2011, in 2012, in 2013, and in 2014, for the fourth year in a row, we have been voted the best airline in Europe. Thank you, Turkish Airlines. Prasideda ketvirtasis Lietuvos ryto ir prienų mačo kėlinys. Abejonių, kad vilniečiai laimės jau tikrai nelieka. Jie pirmauja 26 taškai, 69-43. Na, lieka dar toks klausimas, sakykime, kas kiek taškų įmes. Ar pavyks pasižymėti Edvinui Šeškui? Maikas Mauzeris pradeda paskutinį ketvirtį tritaškiu. Jau už 10 minučių savo mačą pradės ir Utenos Juventus bei Kauno Žalgiris, o Domantas Šeškus, reikia pripažinti, šiandien už brolį žaidžia geriau. Jo penktasis taškas, Domantas Šeškus taip pat atlikęs porą rezultatyvių perdavimų. Grįžo Arnas Labuckas su 4 pražangomis į aikštelę. Perima kamuolį svečiai, Vanauskas įsibėgėja, perdavimas Domantui Šeškui, dar kartą laisvas jis ir dar kartą pataiko Domantas Šeškus. Būdamas visiškai šalia Virginijaus Šeškaus, in your face, tėveli. 72-49. Kirilas Natešką nėra. Nėra. Nusprendė ir jis Antano Kavaliausko keliais pasukti, o Domantas Šeškus dabar jau po krepšiu. Ne, ten ne taip gerai, nedidukam gynėjui sekasi. Kaip kad prie 3 taškų linijos, o čia Paulius Ivanauskas, dar vienas krepšininkas šiandien nepasižymėjęs. Nors šiaip yra vienas kertinių žaidėjų prienų gretose. Giedrius Staniulis pagal
Lietuvos krepšinio lygos svetainėje pateikiamo protokolo. Jau turi tą dvigubą dublį, 12 taškų 10 atkovotų kamuolių, taigi tikrai solidžios šio aukšto ūgio rungtynės. Na, Staniulis ir pernai visai gerai žaidė Lietuvos Dzūkijoje. Nieko nuostabaus, kad šiemet Prienuose nesunkiai įsitvirtinti jam pavyko. Kalbant apie priekinę liniją, visiškai nepritapo Prienuose Tomas Urbonas, aukšto ūgis. Tikrai prastai atrodydavo, kuomet jam Tadas Stankevičius suteikdavo galimybių, neliko treneris patenkintas šio vidurio polėjo indėliu ir galiausiai atsisakė paslaugų. Dabar Tomas Urbonas jau rungtyniauja nacionalinėje krepšinio lygoje. Billy Baronas pataiko vieną baudą iš dviejų, Lietuvos rytas iš arti pasitinka savo varžovus, jei tiksliau Mindaugas Lukauskis iš arti pasitinka Paulių Ivanauską. Labuckas. Varanauskas. Staniuliui čia mėgino pakabinti kamuolį, o Giedrius Staniulis suranda laisvą Arną Labucką. 11-asis Labucko taškas. Mauzeris klysta, amerikietis Paulius Ivanauskas. Jau antrą kartą šiame kelnie perima kamuolį, tačiau slysta jis iš Ivanausko rankų. Ir vietoje potencialaus rezultatyvaus perdėmo į protokolą jam bus įrašyta klaida. Lukauskis. Šiandien pernelyg metimais nepiknaudžiauja. Mindaugas Lukauskis tik 2 taškus yra pelnęs ir į krepšį metė tik 3 sykius, o Baronas klysta. Labai jau atsipalaidavę vilniečiai. Sunku aišku susikaupti turint tokią didelę persvarą ir padaugėjo tikrai po didžiosios pertraukos jų žaidime klaidų. O ir gynyba nebe tokia intensyvi. Per pirmosius du kėlinius 25 taškus praleido Lietuvos rytas, štai antroje pusėje jau dabar 26 yra įmetę Prienai. Domantas Šeškus. Atgal Pauliui Ivanauskui. Gal dabar jam pavyks įmesti? Ne, net ir tokiu būdu taškų nepelno Ivanauskas. Edvinas Šeškus, jo galimybė ir pirmieji du Edvino Šeškaus taškai. Bet brolis vis dar už jį metęs daugiau. Šiaip galėtų prieš tokias rungtynes lažybų kontoras, pavyzdžiui, pasiūlyti lažintis už įvykį, kad Domantas įmes daugiau už Edviną arba atvirkščiai. Manau, kad visai susilauktų paklausos. Varanauskas. Jo metimas netaiklus. Lukauskis puikiai atiduoda kamuolį Artūrui Valeikai. Valeika savo pirmuosius taškus šiandien pelno štai tokiu stiliumi. Tadas Stankevičius prašo minutės per traukėlės. Lažybos gyvai orakulas.lt oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Sirgalių radijas. Radio centras. 6 minutės ir 26 sekundės skiria Lietuvos rytą nuo 13-osios pergalės Lietuvos krepšinio lygoje. Kuriam laikui jie aplenks Kauno Žalgirį, turinti 12 pergalių ir vieną pralaimėjimą, bei Klaipėdos Neptūnas su 12 pergalių ir dviem nesėkmėmis. Tiek pat sykių yra suklupę LKL čempionate ir vilniečiai. Pralaimėjo jie Kauno Žalgiriu ir Pasvalio Pieno žvaigždėms. Billy Baronas, Edvinas Šeškus, Artūras Valeika, Maikas Mauzeris, Mindaugas Lukauskis prieš Ovidijų Varanauską, Paulių Ivanauską, Giedrių Staniulį, Arną Labucką ir Domantą Šeškų. Na, galbūt, sakykime, abi komandos galėtų dabar turėti tokius tikslus. Prienai nepralaimėti didesnių skirtumų, nei kad pirmąjį tarpusavę mačo, o Vilniaus Lietuvos rytas kaip tik pagerinti Prienuose parodytą rezultatą. Valeika. Mauzeriui. Laisvas Lukauskis, nemeta, spėja prie jo dabar prisistatyti ir Paulius Ivanauskas. Lukauskis
Beronui, Mauseris, pražanga puolime. Gerai, dabar gynėsi Paulius Ivanauskas, tiek prieš Lukauskį, tiek prieš Mauserį. Ir vėlgi, ta aikštės gynyba netaip jau lengvai pralaužė. Man aišku, kai pavyksta gerai pataikyti iš toli, viskas ganėtinai lengva ir paprasta. Tačiau kai kuriuose atakuose tikrai solidžiai atrodo Tado Stankevičiaus sustiguota zoninė gynyba. Lietuvos rytas tritaškio pataikė 11 iš 18, tai yra 61%. Kiek pat tritaškių įmetė vilniečiai, kiek prienai dvitaškių. 14 sekundžių svečių atakai. Varanauskas. Ivanauskas, prie jo dabar lieka Maikas Mauseris. Ivanauskas bando žaisti pats. Na, bet nugarai krepšį nelabai lengva tai daryti prieš aukštesnį varžovą. Staniulis prasižengia. Trečią kartą. Ir antroji komandinė prienų pražanga ketvirtajame kėlinyje. Štai ir Kajus Okmanas pirmą kartą šiandien. Ant parketo keičia jis Paulį Ivanauską. Dabar Kajus Okmanas su Domantu Šeškumi sudaro gynėjų grandiną. Taip pat yra Vidijus Varanauskas, kažkuris iš jų trijų krepšininkų. Į žaidinės kamuolį Mauseris, trečiasis jo tritaškis. Ir 17 taškas. Rezultatyviausias vis dar yra Gediminas Orelikas, pelnė 21. Ir jau visi vilniečiai yra įmetę taškų, netgi labai mažai rungtynevęs savo pasirodymą dar pirmajame kelinyje baigė Sadas Juškevičius. Į pusėje ketvirtasis kelinys. Edvinas Šeškus, Lukauskiui, Lukauskis laisvas meta. Gerokai per stiprus Lukauskio metimas. Varanauskas Staniuliui graži prie nuotaka, pasibaiginti dar dviem Gedriaus Staniulio taškais. Jų dabar jis jau turi 14. Gecevičių ir Orelika dar kelia nuo suolo Virginijų Šeškus. Lukauskis. Mauseris. Labai jau nekoks Maiko Mauserio sprendimas. Ten tiesiog prastovėjo su kamuoliu kelias sekundės, o po to meta štai taip per varžovo rankas. Domanto Šeškaus metimas per brolį. Neįmeta Domantas. Billy Baronas greitajame polime Lukauskiui. Lukauskis Mauserį, du taškai su pražanga. Greitajame polime vėl sublizga Mindaugas Lukauskis kaip asistentas. Maikas Mauseris šį kartą yra užbaigėjo rolėje. Gecevičius turbūt keis Lukauskį. O Relikas turėtų pakeisti Maiką Mauserį, jeigu šis pataikys baudą. Ar ne? Ne, vis tik kitoks sprendimas. Billy Baroną keičia o Relikas, taigi Maikas Mauseris aikštelėje lieka. Ir Mauseris padidina savo komandos persvarą jau iki 30-ties pirmą kartą šiame mače. 83-53. Varanauskas. Okmanas, Staniulis į kraštą Domantui Šeškui. Šio net į lanką nepataiko Domantas Šeškus, permeta krepšį. Mauseris žingsniai. Ir Kirilas Nateška. Dabar pakeis arba Valeika, arba Mauserį. Atrodo, kad būtent amerikietį. Tikrai labai neblogas šiandien Mauserio pasirodymas. 20 taškų ir 9 atkovoti kamuoliai. Nepaisant to, kad su prienais, gal ne su pačiu stipriausiu varžovu, bet vis tiek turėtų džiuginti Lietuvos ryto aistruolius. Toks neblogas jų legionierio žaidimas. Tikrai sunkiai sekasi jiems įsivažiuoti Vilniaus komandoje. Kajus Okmanas ten neįstengė pelnyti taškų. Orelikas. Jis po krepšiu. Du taškai.
Artūrui Valeikai rašomas rezultatyvus perdavimas. Labuckas. Kajui Okmanui. Okmanas vėl veržiasi ir perdoda kamuolį Giedriui Staniuliui. O šis įdeda iš viršaus su pražanga. Kas jau kas, bet Staniulis tai nusipelnė tik pačių geriausių žodžių dėl savo pasirodymo rungtynėse su Vilniaus Lietuvos rytu. Pauliu Ivanauskui dar vienas šansas galų gale pataikyti į krepšį. Keičia jis Domantą Šešku. Staniulis nuo lentos įsigudrina mesti baudą ir jo sprendimas pasiteisina visų 100%. 85-56. Edvinas Šeškus Getsevičiui. Getsevičius iš vidutinio nuotolio prameta, nuo tešką kamuolio neatkovoja, bet jį atkovoja Edvinas Šeškus ir įmeta per Arną Labucką. 31 taškas skiria komandas, būtent ta riba. Kalbu, aišku, apie pirmąjį tarpusavį susitikimą, kurį vilniečiai laimėjo 97-66. Staniulis atmeta kamuolį Okmanui, Labuckas, jo tritaškis ir pataiko Prienų kapitonas. Keturioliktasis Labucko taškas. Getsevičius. Nateškos užtvara, Getsevičius Artūrui Valeikai, Valeika gražina kamuolį Martynui. Getsevičius neįmeta. Na, Valeika liko dar vienintelis aukštaūgis, šiandien tritaškio nemetęs. Nateška laimę bandė, Kavaliauskas darė tai netgi sėkmingai. Mauseris ir šiaip niekada nevengė tritaškių. Ir šiandien pataikė ne tris, o Artūras Valeika štai galėtų irgi švystelėti. Dar pusantros minutės lieka. ...57-59. Utenoje rungtynės jau prasidėjo, ten pirmajame kelnie kol kas 5-3. Juventus pirmauja prie Žalgirį, o Nateška pelno 2 taškus su varžovo pražanga. Pražanga Giedriui Staniuliui, ketvirtoji. Nateška ilgai kaupėsi baudos metimui, bet matyt nepakankamai ilgai. Dar vieno taško jam pridėti nepavyko. Kajus Okmanas. Štai toks metimas kairę ranką į krepšio konstrukciją. Dar su Kirilu Nateška apsikeičia smagiomis replikomis Kajus Okmanas. Atrodo, kad galėjo gal ten ir paprasčiau sužaisti jis dabar. Tadas Stankevičius vietoj Okmano išleidžia vėl Domantą Šešku. Matyt, nesužavėjo trenerio tai, ką parodė, ką jis Okmanas per tas keletą minučių, kurias gavo šiose rungtynėse. Nateška. Ilgai galvojo, kągi daryti. Galvojo taip ilgai, kad Arnas Labuckas suspėjo išmušti jam kamuolį iš rankų. O po to Ovidijus Varanauskas. Įmesdamas iš pokrepšio perima rezultatyviausio Prienų žaidėjo titulo iš Giedriaus Staniulio. Dar 35 sekundės iki rungtynių pabaigos. Mateška. Mes, Kirilai. Ne, perdavimas Edvinui Šeškui. Ir atrodo, kad pražanga. Situacijoje, kur nebuvo kamuolio, Ovidijus Varanauskas prilaikė už marškinėlių Gedimino reliką. Penktoji komandinė Prienams, taigi jo relikas meta baudas. Įmeta pirmąją. Ir antroje taip pat 91-61. Niekur jau neskubo Vidijus Varanauskas, na aišku, dar ataką turėtų rengti Prienai ir matyt, jau bus paskutinioji šių rungtynių ataka. Labuckas. Jo metimas. Nepataiko Arnas Labuckas. Getsevičius jau, aišku,
nebepuls, palieka kamuolį į teisėjų, taigi apvalus skirtumas 30 taškų, 91-61. Be didesnio vargo Vilniaus Lietuvos rytas palaužė Prienus, įsirašo 13-ąją pergalę, Prienų ekipai tai yra 10-oji nesėkmė LKL čempionate, Rytis Vyšniauskas. Jums komentavo šias rungtynes ir linkiu jums gražaus likusio sekmadienio, bei būtinai įsijunkite Utenos Juventus ir Kauno Žalgirio mačą.